Grįžtame į Prienų areną, kur šeimininkų Tonibet komanda sužaidė 6 minutės antrajame kelinyje. Pirmauja prieš daugkartinius Lietuvos krepšinio lygos čempionus Kauno Žalgirio krepšininkus 37-28. Vytenis Šižauskas pradeda naują žalgiriečių ataką kartu su juo Martynas Pocius, Tomas Dimšek, Šištofas Lavrinovičius ir Robertas Javtokas. Vytenis Šižauskas perdoda Kšištofui Lavrinovičiui, Tomas Dimša neranda atakos tęsinio, gražina atgal Vytenis Šižauskui, 6 sekundės iki atakos pabaigos, veržiasi Vytenis Šižauskas, atmeta atgal Robertui Javtokui, Martynas Pocius su kamuliu meta, pataiko iš 3 taškų zonas, tačiau metimas neskaitomas, nes baigėsi atakai skirtas laikas. 5-6 minutės pirmajame ketvirtyje Kauno Žalgirio dublerių komanda kol kas pralaimė atgal debiutantams Trakams 6-17. Lukas Lekavičius su kamuoliu, Tarolis, Lukas Lekavičius veržiasi per 3 varžovus ir nepasiseka Lukui Lekavičiui sėkmingai užbaigti atakos, tiesiog išleidžia užibį ir keičiasi žaidėjai Kauno ekipoje, Viestai Lekavičiaus ir Tamulė, aikštėje Serkevičius ir Jasikevičius. Simonas Lekys vadovauna Trakų komandos atakai. Perdavimas Juliui Kazakauskui. Metimas iš 3 taškų zonos netaiklus. Kamuolį atkovoja Ernestas Serkevičius, kuris perima žaidėjo vaidmenį Kauno dublerių komandoje. Donatas Tarolis su kamuoliu puikiai suklaidina, prasiveržia link krepšio ir pelno gražius 2 taškus.